močiutė, neparodytume to kryžiaus. Ar laiko pavargus, gal laiko? Kokio kryžiaus? Nu, kur sakė, senas kryžius labai. Tai reikia kapinis toli važiuoti. Tai mes... Netoli ten už Jokulį, žinai Jokulis, kur gyvena, už Jokulį ten į kapinis. Tai mums nesinori jūsų trukdyti, jūs ir pavargus ir viską, bet gal jisai žino? Nežinu jas turbūt. Nežino. Nu gal rasim ten, a ne rasim mes tą kryžių? Ten ir palaidot čia Endrikaitis rašytojas. Maro kapinis ten yra. Ten buvo kremavo žmonės, kas buvo Maras. Aš labai atsiprašau, a gal jūs pavažiuosit su jumis, kartu parodysit? Ten buvo Maro kapinis, ten kai buvo tas Tiljeris. Kaip tas baisas Maras? Cigilė reikia ten nupirktas, privatus buvo kapinis. Ir ten kremavo žmonės, kai buvo Maras, tai degino ten. O kiek per Marą, kokį Marą? Kai buvo Maras, didys 300. Kad rašė 1300, kas ten... 1300 metais? Jo buvo pirmas Maras, paskui buvo 600 Maras, tai visi ten, ten kai buvo Jociškiai vabalai, kur ten būdavo aukšti vandenis, tai su laivais veždavo, tas kapinis čia laidodavo. Jo, kai Maras buvo visi kriti, tai ten nupirkė. Tas Bulbeks, ūkininkas, tas Bulbeks, paskui apsiženėjo, kai jis mirė, čia ta valdiška parduotuvė, Baguševskį, ta salė Baguševskį buvo, prie hotelį, ten buvo. Nu, tai tas doktinus įpirko, apsiženė su Cygilė, o tas Cygilės nupirktus kapinis privačius ir ten degin žmonės. Tai čia jis senai labai. Jo, jo, tas buvo Maras, kai... Ir ten Maro kapinis dabar uždarytas yra. Tai čia antras Prūsijos Maras buvo, 1600 metais. Jo, jo, jo. O paminklai, kurie yra seniausi? Taip patys paminklai, kad čia parei po darbo, po karo, buvo samagonai iš mūsų kryžių vėrį. Mediniai kryžiai, kur buvo. O geležinis į metalą išvažiavo. A, tai senų tiesiog supūdavo ir neliko, kita kultūra buvo, taip sakant. Nesupovo į kryžą suvėrė, iš kryžių vėrė samagono darginį čia gyventa, ja, su Varnos. Bet mes stebėmės, kodėl nėra senų paminklų, senesnių kaip... O kur, nei visi dinga, nei visi išvažiavo į metalo laužą ką, rusų laikais. O kas dar liko sudaužį, sakydavo, fašistus reik naikinti. O čia tik tai šičia ar ir kitur? Visur, tai buvo kur, tai buvo mažai Lietuva. Ai, mažoji Lietuva. Prie Prūsija. Fašistai gyvena. Pasiimt dviratį, važiuok žvyrkeliu. Ne? O čia mokykla buvo? Čia jau buvo, kaip sako, prūsą šaulį. Šaulį? Ai, šaulį, tai čia yra kaip vokiečiai. Da, šaulį. Vokiškai į šaulį, o čia į šaulį. Dar reikia mokyti akcentus neišėjus. Šaulį. Vis tik neišėjus kaip man. Šaulį? Čia buvo šaulį. Šaulį. Čia buvo kalvė. Čia buvo senovas, kur Žilins gyvena, buvo kalvė. Čia buvo kalvė. Markšais gyvena. Čia vadinas Bambalgrabė. Bambalin, Bambalgrabė. Tai iš Marių kada esi čia. Ir va tik eina iki plentų ten Lietuvoje. Čia su... O čia buvo didelis dvarininkas. Čia suk, sakiau. Vaikukas mūsų vairuotojas. Mano gerklį geras. Kaip Prūso? Prūsė? Buvo uždėjai čia Kuvert gatvė, bet sakau, jūs durėsi Kuvert, kurio sodo avaris. Čia gatvė uždėsi, jūs be patinuėjai. Čia dar viena Prūselka gyvena, tok pat kaip aš. Tai dvi Prūselkos dabar? Jo, mūsų dvi čia esam. Abi buvom į lagerą, buvo dvi grįžom, abi dvi vienmetis esam. Ir abi dvi buvo čia dar viena gyvena. Papėvinė, žinai gal. To papėvės tasi žvėjai švogerka. Čia Jokulis pijokis tas gyvena, kur samagonų laikė. O ten bakojas tas, tu žinai, Tatarenko. Žinau, žinau. Nu va. Čia Jokulis gyvena, čia gali samagonį gauti. Bet ne visi tai gaus, nes kreideris peičia, labai praskelės, čia nieks neina. Čia 67 uždarytis yra kapinis.
Iki 67 dar buvo. Tai ažulai jau yra virš 300 metų, jau daugiau turbūt. Čia ne ažulai. Pas mus nėra galima tokį va, kryžį statyti. Oho, ir jis čia jau gal žinu kiek metų ir nesikapins jau yra nu 300, gal 600. Čia buvo plytinį pastatytą čia kažkur su vienos. Tas buvo labai seniai. Plytinį plytos darė. Ir tos plytos čia buvo irgi dar į tą namą pastatyti. Vokiškas didelis tokis plytas. Čia tą plytinį paskiau nebeturėjau, molį nebužteka ir nugrojau tą plytinį. O man darbas, kiek yra pagalų surinkta. Ir vėl kiek ir vėl galiu atgrėpti. Čia tos maro kapinis. Va, čia dar atvažiavo. Čia šimkai buvo. Tokietas atvažiavo dar kryžių pastatę. Senį žadėjo atvažiuoti švokitės, nebeatvažiavo numerį. Ir pastatė senus šaukiam sugadintas kapinis. Mūsų tokių vokiškų nėra, važiai, o mažiukai kokie. Mūsų tokie buvo mažiukai. 844 buvo atvažiavę čia tie žmonės. Čia buvo pilna, prilaidoti. Čia buvo viskas prilaidoti, pilni. Čia į marų kapinis, čia neleidžia laidoti. Ir rūti, got, main, lybė, moter, brinkys. Aš tvarkau tos, čia ir brinkys palaidots. Jie išsiskyrė. 13 metai. Ten į Brinkienių, čia į Brinkys. Jie buvo Martin Brinkys, jie išsiskyrė, susipykė, buvo išsiskyrė. Jie gyveno į Berželiuojį namą, čia kur Cvokytys. Čia į Suvensum perkė iš to namo. Aš pažinau da jos. Nepažinau, bet sūnus da pažinau. Čia irgi Brinkys. Tai dar yra. Bet prūsiškos pavardės dar yra kitose. Jo, dar yra daug. Ana Valnai, čia į Dilbą. O ten aš nežinau, kas ten yra. Čia į Dilbą, čia Ana Valnai. Kas čia buvo toks? Čia lietuviškai senoviškai rašo. Va. Čia mažai kas atvažiuoja. Čia lietuviškai. Čion Ilcis Dėvyje. Buvo čia lietuviškai. Stagar, jo, stagar. Buvo atvažiavę tą gimins kažkokį. Vėl. Nu, tik vėl, kad duosiu į žemį. Viskas tokį matą buvo pacanų ateiti daužyti. Ne vienas lentelis nebėra. O lentelis buvo metalinės? Va, tokias, va. Da surinkau, va čia į žuvis kareivis, jaunas kareivis, Lukys. Surinkau, dar nebuvo sudėjau. Lukys. Į žuvis kare, 1900. O, mirė 21. O taip. Čia dar niekas nebuvis ant tų kapinių, ne jokie mokslininkai. Viena buvo. Čia tas rašytas Endriukaitis. Čia jis yra sudėtas, iš Gavrių radau, sudėtas Endriukaitis. Į knygas jis visų rašomas yra. Bet niekam neįdomu, ar kodėl čia nieks ne? Nieks neįdomu, ne vienam nieks. Tai aš jau kiek visam sakiau, mūsų kintų istorikams nieks nežiūr. Galėtų sudėti iš gabaliukų. Endriukaitis. Endriukaitis, nein sudėti, 1850. Suradau, sakau, eikit, sudėkit, nevens, nieks nežiūri. Nu, ten tam prie to seniausia, kurį suvernu. Čia buvo pilna visų kryžių, kapai, viskas buvo pilna, čia viskas. Čia į Petrutis irgi radau gabaliukai, sudėjau Petrutis. Martin Petrutis irgi sumaišė kažkas. Aš sudėjau gražiai, kažkas ateini vaikai, suvaro viską. Viskas suvaro, viskas sudedu. Ir vėl sumaišė kažkas ateis. Man jau neužnervuoju. Su Ciglerai nupirka tą namelį ir čia degino žmonės. Kažkoks katastrofa. Čia degino žmonės, čia dar buvo po karo stovėjo. Arba mes
tas namelis, paskiau nugrovė. Plytas žmonės vežės, pečius statys, taip nugrovė. Tas dar yra čia iš suverų Brinkys. Tas buvo tikras vokietis, sakė. Nu, žadai valdžią ateit čia, tvarkyti jau. A kiek laiko žada? Nu, šimet žadėjai. Ten sutvarkė nebespėjo. Nu, matyti bus koks nors, gal generolas koks gal mirės. O čia mokytojai vaiks buvo, atsimint pavardį. Čia tas maska pokmikvėtis, bet niekas nebuvo atvažiavęs. Ten plekys didelis, Božių buvo, trys kapai ten buvo. Tas yra didelis ir istorijas ir įtrauktas, nes jis buvo čia didelis Božių. Gerlis, aš dar vien žinau, ten gale, pačiam gale. Nu taip rašė, kad 1600 buvo paskutinis maras. Ar nu pirmoji maro čia yra, nu antroji maro, nežinau. Čia mikvits, jo, buvo lentelė. Čia buvo lentelė, iš karandų viską padedu. Tai mokytojas, suvernų mokytojas, didelis Božių. Totori ir muziejų mūsų kentų. Ta norėjo pritvirtinti, vis nukrantė, ne nukrantė. Čia jis gyvent, didelis dvaras čia buvo, bet nudai, nuadė melioracija. Čia yra pleikė, visi trys pleikiai. Nu va, tai. O tu aš nežinau, kas, nežinau, kas tokie, tai jau yra caro maro metai. Kiekvienas turi paminklas savo reikšmę, kuris karai kritis yra kardas, nupiešti šalmai, kur prie keizerį kritė, pas mane kentų kapinis, yra ten su šalmais, tvoras, yra šalmai ir tokie špykiai, tai reiškia yra keizerio laikais kritė, man kunigas čia pasakoja, Brizgys senis toks, pauselis. Tai kiekvien savo reikšmė to, kitoks, kitur vėl kitoks kryžius, koks šaltas vėsi medžiai, iškrypnutų vėjų, matai, o pjaut aš nenoriu pjaut, nes senovis yra. Tai drevalsus greit augo, tai jau 500 metų turbūt, su kur visi nudžiūvė viską. Brizgių kapinis čia jau antrą kartą po karą laidoja. Čia mūsų kunigai, tai augi jau į medžius, matai jau kiek šimtmečiais, vėl nežin kiek. 67-ais buvo paskutinis laidojams su Varnus, tai čia į tai 67-ais laidos. Čia klumbiai, iš Stankiški klumbi, visi tai yra, irgi nežinau, kelintais metais. Čia Brizgysta po karo, nuskendo Marius, 50... Ketvirtas. Trečiais, man atrodo. Jis nuskendo, tėvus išplaukė, o sūnus nuskendo, nemokėjo plaukti, tėvus išėjo, o sūnus mokėjo, nuskendo. Va, čia visi jų gimenis, tėvai, proseneliai, čia visi, tų pačių Petrutis, visus tvarkau, o čia klumbys, va, čia Žilis. Už 20 metų. Va, čia visos senovis iš mano namo gaspadoriai, čia va, tas bet jau yra išnyki raidis, iš jo name gyvenu, 1700 kuprys, tėvai gyvena tam name, man namas yra apie 300 metų, tėvai jau ten gimė gyvena, jie parsikėlė iš Nidos. Ir tas rašė knygą, įrašės jau į paveldas, mano namas yra, Laimutis Pirvins, ne Laimutis, Martinas. A tai jūs iš Nidos kilimo esate? Tas Pirvins, tas šit žmogus, tėvai iš Nidos įkėlė. Jie persikėlė čia į Suvins, jis buvo senūnas. Tai 1700 jau tas namas įstatytis, buvo grindinis, kai mes atėjom, tai grindis. Ne plytas, ne grindis, niekas nebuvo. Senoviškas da visai. Ir statyčiau toks sens namas į pavaldas įtraukti. Ir šnegal niek keisti, neromantuoti be valdžios. Jo. Tai čia yra jis, kuprys. Jis buvo gimis 1887-ais, jo. Jis gimis yra. Čia buvo ant kryžio, bet jau nudėl nematyti.
Kuprys čia. O čia yra jo žmona buvo Kuprienė, pas jo apsiženėjai su Petrikas, ten į Petriks į Verksninę, bet čia yra jo pirmas vyras, antras vyras ir pati. Tai jau rusų laikais mirė. O tas jau yra 1887 gimęs, jo tėvai buvo 1700. Jau tas namas, pastatė tą namą patys. Buvo užrašyti ant daržinės, daržinė nudegė, nelik nieko. Bet aš turėjau giesmų, jo knygas, jis buvo viską surašęs. Irgi iš Suvernų yra dar užrašyta. Iš Suvernų Jakobai. Kelintų metų jie yra, kiek galas žinu. Aš nežiūriu, niekada aš dirbu, tik dirbus nežiūriu. Geborinvas. Jo, 886. Mirė. September. Geborinvas. 18 september 886. Jakobait. Tai buvo mano kaimynai. Tai abudu buvo tėvai. O tai nuskenda abudu jau rusų laikais. Tai nuskenda abudu. Sūnus su manimi mokykloje, čia Brigita ta nenuskenta taip mėly. Čia buvo Sakūc, senis Sakūc. Nebėjo niekas matytas, senis Sakūc, gyventanis Suvernus. Čia buvo mūrininkas iš ten, iš Povilų. Margys, Brinkys, Brinkienė, Magdalena. Pažinau tą Magdaleną. Čia Sudmans, iš to namo ten, kur va naujai perstatyts. Ten iš to namo. To namo ten Sudmans, jie buvo visi žvėjai, sūnai žvėjai, viską. Antra pusė, dabar ten buvo daug gyvenviečių, viskas išnyka. O čia Sudmano, jis iš šulinį šokį dėl panelės nuskendo į mano kaiminystį per kelią. Ir jis taip gražiai žaliuoja, kad jis kreivą bjauri, vis tik laikau taip gražiai žaliuoja senovišką, nenoriu pjauti. Irgi nuo senų laikų, kažkai kiek 500 metų to. Ir tegu stau, kol dar gyva. Aš nematęs tokių dar senų. Nu jo. Pirmą kartą matau, tai kas. Nu tai nėra, visur naikinu viską, aš laikau. Aš jau 50 metų dirbu kapinės ir viską laikau. 50 metų? Jo, aš dirbu ką vis. Tai nuo kelintų metų? Nu, pats jaunystis aš. Zuikis. Ja, žemalė, koks mažiukas. Tai pradėjot? Ja, 26, 75. 60-ais aš pradėjau dirbti. 60-ais, tai aš dar buvau negimęs, aš 61-ais gimiau. Ach, viešpats, aš 75 jau dabar esu. 40-ų gimėm. O taip. Daug dirbu, daug metų, daug žinau. Tai pala, o tai kiek tada gaudavot prie rusų kapinės tvarkymą? 3 rublius. Ui, mėnesį? Jo. O tai ką galėjai nusipirkti už 3 rublius? Daugiau kaip dabar už 10 eurų. Parsineždavom pilną tašį mėsos, nesuvalgydavom, 5 vaikai man yra. Jo, o dabar už 10 eurų niekai nenuperki. Gabaliuk nusipirk mėsos ir surinu, kol pareinu. 67-ais uždarė kapinis čia. Va taip. Čia pačios seniausias kapinis yra. Kintuose? Kintuose čia jo, o kitur nežinau, kur dar į seniausią. Nu, ten prūsų laikų visi senos kapinis, bet pas mus čia seniausias. Mingiai dar yra senos kapinis, bet įventi senius kapinis, bet aš ten net nepriklausau. Kaip čia pasisekė katalikišką kryžių pastatyti? Tai Šimkus atvažiavo, sugalvojo didelį tai kryžių pastatyti senus baris, bet kad pastatė nebedar. Nes pas mūsų tokios mados, ne, matai, visi tokie yra. O tai kiek metų šitie partama? Čia rusų laikais, kai uždarė kapins, 67-ąsį tvorą pastatė, buvau lentelį užrašyti 67-ąsį, aš užsirašiau. Aš užsirašiau, kad neužmirščiau, kada uždarė kapins. O taip dar laidoji žmonės, matai, kryžius tas Brizgis, kur kuniks mus, vis dar laidoji žmonės. Aš savo senelis čia iš to man nam palaidojau.
Va taip. Pas rusus gaudavo 3 rublius pradžiai, o paskui? Jo, 8 rublius. Paskui 8, o paskui? Ką Lietuvą parėjau, 100 gavau. Litų? Jo. Aha. Tu vagnorku. Buvau visi Radmachar. Radmachar? Taip. Tai palaukit. Ir vaikai mano visi yra Radmachar. O kada jūs pasirinkite? Mes norėjom išvažiuoti visi į Vokietiją. Ir visi pasidarė, o mani pasakė, tu esi ne vyras, mirė Rudmokas, eik per teismą. Ir palikau Rudmokienį, vaikai visi ir Radmachar. O vokiečiai man atsunčia viską laišką, viskas įvažiuokitės Radmachar. Ir visur esu Radmachar, per televizorą, kad rodo Radmachar ir Karadmachar. O taip vadinasi Rudmokienė? O, ant pasas Rudmokienė. Sakė, jeigu nori pasikeisti, eik per teismą, viską man taip gerai. O Fiderzė, lybė frau Rudmokar. O knygos visur, laikraščius, turiu daug iš vokčių laikraščių, knygas, žurnalas, frau Rudmokar.